Labas rytas, draugučiai. 27 vasarį. Šalta šitit, drėgna. Pasikūrė žydinį. O ir jis jau lauk. Jau nori lėkti mišką. Aš dar kavicį neišgėriau. Dar išgers kavitę. Šiandien neišėginti ir reiks dirbti. Ori, atėkit rubyt šaltą kap. Vau, vakar buvo tik šilt. Visiog drėgna. Atėk, atėk čia. Nu atėk, sušals. Ak čia. Nu dar pagulėsim, iki pusdešimt kelsim senioriko. Kažkap nesinori keltis, kad tokį drėgną šalt laukį saulut nešvėt. Reik pasikrauti baterijas, dabar reiks dirbti 3 vėl naktis. Dabar labai tokį durnų grafik padarė. 3 naktis atidirbi savaitgalį, pirmadienį ryt grįžti, vien naktis numus ir 3 ir vėl 3 naktis iki penktadienį ryt. Man reik bent 2 naktų numus, kad atsistatyti. Nu, bet nieko, nors išgyvensim. Jeigu jau labai bus silpna, neįsiu į darbėlį. Pasiimsiu. Susirksiu. Žiūriu tokį youtuberį. Silčianka v Amerike. Čia tokių ukrainiečių šeim. Daugiausiai tą moteris visko nurodo. Kuamper, kuandar, augin, vištas, dar kažko, dar valgyti labai skanesiu. Vien žodžiu, rodo savo kasdienybę, paprasta laba. Ir tu ir labai daug tų žiūrovų ir peržiūrų, prenumeratorių. Įdomi, paprast gyvenim tik stebėti. Na, aišku, amerikonėms ten ir toks biški prabangesnis tas gyvenims. Norvegijoje kažkap nebe jokios prabangos. Šiaip jį nebuvo, nes bet aš galvojau, kad bus biški toks tas gyvenims Norvegijoje. Kažkoks labai žmonės ir labai prispausti mokesčių. Bent jau paskutinį laiką. Aš tikrai vis laik buvau, bet paskutinį laiką tai jau labai. Nu, dar 5 minutėlis įkelsim į surikau. Nežinau, kuo čia šiandien nuveiksim. Pirm pasilakstysim. Svoriu. Vėliau reiks sustvarkyti, išsiplauti galvą. Ir gal kur nors važiuoti, tik nežinau kur. Ar reikia paštą nuvažiuoti, pasiimti mano tai protein. Tas proteins, viens bambulis. Slim proteins. Reikia nepamiršti. Ir reiktum pasiūsti viršininkį žinutį, kad man reikia laisvos dienos, nes 8 kovo ir mamografija. 8 valandų kem 5 minutės ir mamografija. O aš baigu darbą pusę 8. Išėp aš esu labai pavargus po naktinis, nelabai man išėm kažkur vairuoti, dar ten laukti ir dar važiuoti kitą miestą. Tai man reikia laisvos nakties. Matysim, ar aš čia gausiu tų laisvę ar ne. Čia pagal įstatym priklaus. Matysim, kuo sakys. Ori, lekam. Lekam, ori. Lekam. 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 Užteks gulėti. Užteks knarkti. Nešam kaldras lauk. Lekam. Lekam. Varom į mišką. Varom. Varom. Užteks tau mėgoti. Užteks tau mėgoti. Užteks tau knarkti. Tinginį.
Ну, палак, палак. Ну, като темп ми на много су... Много су калму. Без греч. Сток. Палак. Ай, не, а сута мне маном некур на эти. Pavojinga, norminam nutiems kažkas. Jeigu šokam per griuolį, ant smuliam temp vis, vis greičia. Niekokių gerų kadrų nepadarysiu, tai nori. Niek nenufilmuosi, nes turiu saugų tave. Blogs kompanijons arėsi. Pasivaksėjimams. Кущу. Ну, вожаем. Вожаем. Пельсим бензинку. Бензинку. Patikrin, kelis tarts patikrin, kuo pilaus, nes prieš daug, daug metų, gal 10, gal 15, buvo įpilus, į mamas mašin buvo įpilus dizelį, bei to benziną. Tai čia man pamok visam gyvenimu. A jums įtė buvo draugyčia? Nes tada buvo, nebūdo, va tiek užrašytum kiekvienos. Buvo kažkiek reklamus dėti. Tai va, mokykėmės iš savo klaidų. Ane, Ari, važiuojam. Darbai, darbeliai, parodys, kaip oriuks. Oriuks apsikerpa truputėlį. Pavasarį aš nam vis laiką apkerpa apie. Aš turiu tas profesional kirpimą mašinėlį gyvūnam. Ir vis laiką aš nam čia apkerpa apie ausis, apie... Nes būn, kad pasidar, į būj pasidar žaist, jeigu labai ir ilgti plaukai sušun. Tai jums duoda skirpti. Bet aišku, nam atsibuost. Taip. Šiandien biškia apie ausį, tik apsikirpo mane ir čia bus keliom dienom darbą. Parodyk, Uri, pasirodyk, kad gražus, ar laimingas. Paskiams būn labo laimingas, kad apsikirpo, nam palengvė irgi. Šiandien nesimadysim, kai jau biškia apsikirpom, reiks išluoti. Koks jauns pasidarė, bet paskiaunam baigs kantrybė, tai... Turim pabaigti. Nu gerai, kitą dieną pratėsim. Savaitgalį pabaigsim. Nu, ką draugučiai. Ingrida sugalvoja šiandien planą huliganą. Prieš 3 naktins sugalvojau nesisukinėti Ingridas virtuvėliai. Oris ir viskom patenkintas. O aš apsirengiau. Ir varau prie vandenyną. Sugalvojau dabanoj tradicijai. Nuvažiuoti, atsigerti kur nors į gražį vėjį kavos ir suvalgyti kruasaną. Pakvepuoti grinu ar apsimovę vėl savo šiltą striukį, nes buvau išnešusi viršų. Galvojau, kad
kai jau žiem baigės, bet ten yra atvira jūra ir labai pat vėjas kartais, kur mes dabar važiuosim, tai užsimoviau dėl viso ko. Nu važiuojam, draugučiai, ir niek čia jokis miega, nieko. Nikap aš nepasidarau tos kameras, kad ant stovėtų. Nežinau, ką priek išmokti filmuoti važiuojant. Dabar palaikys rankų. O nikapa nestovi man. Niekaip nestovi. Kap tas Paulius Samoška važiuojant į filmuojant, visi prisirėžtų. GoPro prie Golfester ir prisimontavęs, pristuogu, prišuon. Man reik dar mokytis. Čia to gatvė ir vienpus esmus. Tai ir palaukti, kol mašinas pravažiuon. Nežinau, kaip aš čia kūnį filmuosiu. Kažko nufilmuosiu. Tai dabar kas atvažiuos pas mus į svečius, tu nusivieš vis čia į tų vietą, jeigu pavasar, vasar. Jau buvo atvažiais bruolis už man, buvo nusivieš. Kas dar buvo atvažiai? Nu gal atvažiuos kas nors? Gal draugytis įsimylės atvažiuoti. Sai, kad aš nekvietinu. Nėra ko čia kviest, važiuoju tai viskas, aš jas pasakys, kad dabar mes turim antrą aukštą laisvą. Pramžiais. Ir kas nori, tas tik atvažiuoja. O ką kvietė, o daros kažkoks įsipareigojams. Nu, senukai, eikit. Nu, fain. Tikra vertė čia atvažiuoti. Atsigirt kovus. Pasistatys mašiną, ateis čia pafilmuoti. Į čia nie jokis niek, yra nu nebuvo matyti. Nekai pas mus. Mergaitė stovi. Viestai šalts. Yra kaip simulės, o šaltai strik. Mergaitė. Sirauda, nu kepuraitė. Sveiki. Na, einam toliau. Niekad nes buvus čia žym. Bet dabar atrodo, kad čia jau nebe žymus. Nežinau, ar ant buvo. Eisim toliau. Nežinau, ar nesi iki gal. Bet bandysim. Reikėt visur, kur ir sužymėta. Mėlina. Kad nepamestim kelią. Kabučiau žinojus, kad čia nėra sniega. Nu, jį buvo kažkas. Senia būčiau atvažiavęs. Aš galvojau, kad čia ir labai slidė. Lėkim. Svarbu neapsivuošti. Rezervatas. Va čia, kai atvažiuoju, negavoju.
jokių depresijų, niek nebeliek, niek negalvoja apie darbus. Viskas išgaruoja iš galvos. Vieni švyturis. Čia plangės sunis buvo Wehrmachto kareivių, artilerijas, kažkoks forts, nes čia būčia visokių pristatyta. Ir vėliau buvo nugriauti. Daug kas ir išgriauti su ir užmūryti tai vis tos liuktojas, nes jie čia buvo įsirengę, kad apsaugoti, nes čia ir kap uostas. Jie atveri jūrą ir išėjams tai, kad apšaudytis laivus, atsiginti, ne čia buvo įsirengę savo fortą. Čia įsimylėjėliams pasimatym reik atvažiuoti. Koks saulėlis, kiek čia ir sėdėta. Kas čia įpražiūrė, smakė stranda. Dar ir su numeruotis. Norėčiau kaip nors į kito švyturį, kada nors nusikasti. Net neįsivaizduoju, kaip ten gal atvažiuoti. Gal net su mašinė neįmanom. Jau nėra tai jūrlaba. Nėra, normaliai. Šaudykla kažkokia. Kaip vainia, kad neslysta. Ir čia buvo kažkokia išėjima, įėjima, bet ane visi ir užmūryti. Negal nekepčia. Ir laužu negal kurti. Čia ir draustinis. Čia dar kažkokis. O čia vasar, tai nemačiau. Tuo šitą fortą. Kiek buvo rūpų išsisistatę, ne? Buvo kiti. Lindėjo. Čia ir užmūryta. Nu, aišku, įdomi būtų palandžiuoti, nors aš bijau. Oi, aš pasilėsiu vis tiek. Čia kažkokia šaudykla. Šaudykla, šaudyklas. Laivukas. Čia plauk. O gal jau nebeplauk. Kelksi. Į Danį, pamiršau, kad vadins Hirhals kažkoks uostis. Ir būtum įdomu nuplaukti, kada aplankė į Danį tokį savaitgalinį tokį turą padaryti.